Sveiki, bičiuliai! Mes su jumis sveikinamės iš Maljorkos ir čia spigina saulė, žinokit, net balkoniukė norisi užsidėti akinius. Ir mes kaip visą laiką su jumis susitinkame prie pusryčių stalo. Kuriuos aš pagaminau. Taip, norėjau pasakyti, bet neleidai. Šiandien, kadangi aš plovau ten galvą ir ruošiausi, tai Marius gamino pusryčius, ruošia arbatą, kepė kiaušinius. Šaunuolį. Tai visiems skanaus, kas valgot? O kas nevalgot, eikit valgyt. Žinokit, mes vis dėlto nusprendėm užsidėti akinius, nes čia spigina. Aš sakau, Mariui, o ko tu ten toks susiraukęs sėdi, nes jam tai saulė iš ten, sako, jam nuo lėkštės spigina. Žiūrėk, langas. Nuo lango. Tai va, tokia saulė spalio vidury Maljorkoj. Ir mes sėdim su maikutėm, jau turbūt 2,5. Jo, jeigu nedaugiau. Žinau, kad saulės kepina ranką. Bet taip kol kas maloniai šilta, ne karšta, taip labai fainai. Ir kaip priklauso, mes dar turim desertą. Tai yra tradicinės ispaniškos spurgos, pamatėm parduotuviai, nusprendėm nusipirkti vakarą. Daug cukraus, tokios tos spurgytės. Kurie Pietų Amerikoje dar, man atrodo, tokios spurgos. Bet pagrindė Ispanija. Ispanija, jo. Minkštos. Norėtųsi, kad būtų kietas viršus. Jo, minkštutis. Ir daug cukraus. Gerai, kad mes arbatą be cukraus geriam. Jo. Aišku, dar turim ir lietuviško gaidelio. Gaidelis man skaniausias sausainiai. Ir dar su uogiene trupinėnių sausainių. Lietuviško irgi atvežėm. Bet šiandien pasitengsim išvaikščioti viską. Pasitengsim. Unos momentos después. Nepraėjo ir valanda, kol mes susirašėm. Marius labai ilgai ruošės. Oras nepasikeitė, gal trupučiuką debesiuko atsirado, bet tikiuosi, kad nebus lietaus, svarbiausia. Neturėtų jau būt. Vakar turėjo būt, tai šiandien neturėtų. Ir nebuvo vakar. Čia mūsų mašina. Mūsų bolidas. Su spoileriu tokiu. Čia gal, žinai, tas Mitsubishi tipaliai kaip M paketas. Šiandienos planas nuvažiuoti kokį nors garažų paplūdimį pažiūrėti, prasieit. Aš jau iš ryto nustačiau, kad mes prasieisim kokius 3 kilometrus. Mažiausiai, jo, kol ne karšta. Mašinai tai išduokit šalta. Šalta. Nesakyk mašiną išduokit. Tai važiuosim, paliksim kažkur mašiną ir eisim palei jūrą. Nežinau, ar ten bus ta kelio, ar nebus. Tikiuosi, kad bus. Jeigu nebus, tai bus dar įdomiau. Bandysim prasibrauti ir ten kažkur turėtų būti tokia didžiulė arka. Važiuojame miestelį Manakoras ir mes su Mariumi ieškojom kavinukės, kur galime būtų atsigerti kavos. Tai išsirinkom vieną tokią ganėtinai prabangę, bet važiuodami miesto aikšte mes pamatėm daug senukų sėdinčių vienoje kavinukėje ir Marius ieško, kur čia galima priparkuoti mašiną. Ir nueisim, patikrinsim tą vietelę. Jo, mes kaip visada ieškom kavinės pagal tai, ar yra žmonių, ar nėra žmonių. Jeigu daug visokių vietinių, reiškia gera, pigi kava. Turėtų būti, nes lauke sustatyta daug staliukų, daug senelių sėdi, visi šneka ir taip toliau, groja su gitarom. Kažką mes susisakėm, kaip visada, žinokit, tokiuose vietose. Ekspromtu. Niekas nekalba angliškai, nu visiškai, netgi milk nesupranta. Aš kažkaip sakiau milk. O pas jos tai lėčia kažkaip pienas eina. Ir matau vyrukai cortado, tai aš sakau, man cortado. Tada jie visi užsipėk. O Marius ten black with milk. Ką, man taip susiraukė? Nieko nesupranta. Bet su šypsena susiraukė. Tai kažkokias padarys skirtingas kavas ir pasakė, kad mums atneš. Ja.
Čiūjų po europiam kainuos. Kas ten žino, žinai. Žinai, pamatė blondinai, gal ir padvigubins. Maris jau susinervino, reikėjo man ir gimt kortadą, vėl sako, gersi 3 viename, neger. Skaniai labai. Tai va, pas mane toks puodelis kortado vadinasi, tai čia yra, galim sakyti, ispaniška beveik, kur eina espresas ir pienas tokių pat santykių, kad sumažint kavos rūgštingumą. Matai, tiesą sakau. O pas Marį tiesiog juoda su pienu. Ir man atrodo, jinai brangesnė, 20 centų. Oho, neatrodo tikrai, bet 2 kavos kainuoja 3 eurus. Taip. Cheers nepadarėjai. Oi, kokia skani, žinau. Ne 3 viename. Kur vakar gėrėm, tai buvo tikrai 3 viename. Man irgi gerai. Stipri, gera kava. Oi, tavo labai karšta. Karšta? Tai perkaitintas bus pienas. Ne, neperkaitintas gal bus. Pas mane tai gerai, tokia švelni, bet stipri. Irgi stipri. Šita irgi stipri. Stipri, bet jinai švelni, tokia tekstūra, tokia minkšta. Gal netgi jo, jinai tirštesnė. Jo. Pas mane daugiau tokia skystesnė. Tai va. Bet irgi nebloga. Skanios kavelės, geros dienelės. Jo. Bet visada neprašaunam iš tikrųjų, kai važiuodami ir pamatom, kai yra daug žmonių, daug sėdi, daug va tokių va stoliukų kažkokių lauke. Nes iš pradžių išsirinkom tokią kavinukę kaip Vilniui, prabangi, ten kavos po 3,50. Bet laiku pamatėm šitą vietą. Aš pamačiau, Taip. Visą laiką reikia. Marius pamatė, bet paskui, kai atėjom prie baro, sako, gal važiuojam iš čia, gal tau nepatiks čia. Ir jis mane bando perteikti, nors jam labiau nepatinka. Jo, bet ne, smagi atmosfera, labai faina. Kaip Italijai beveik. Labai faini tokie sustojimai ir galim važiuoti toliau. Muchas horas más tarde. Mes va tai va paliekam savo mažytę ir einam į paplūdimį. Marius skaitė, kad šitas parkingas yra saugus. Nemokamas. Nemokamas. Saugus svarbiausia, nes yra kitas parkingas, irgi panašiai eiti, jisai visai kitoj pusėj. Čia mes eisim palei jūrą, o ten reikėtų per laukus eiti. Bet ten parkingas ir prieš 2 savaitės ar prieš 3 kažkas tokio atsiliepimus žiūriu, kad vos ne 3 mašinas, man atrodo, įsilaužė. Kas antra. Kas antra, jo. O kas palieka, vos neįsilaužė ir ten parkingas 1 žvaigždutė. Čia toks gražus paplūdimys, yra bariukas, yra ganėtinai gražus skėčiai, kurie kainuoja žmogui, man atrodo, 10,50, 2 15,50, bet jis toks nedidelis ir dar gana jaukus. Šitam, žinok, Mariui, dar ir aš galėčiau pagulėti. Nes man nepatinka, kur tie būna tokie balti, tokie skėčiai, viskas užstatyta, o čia tikrai gražiai. Man tokie skėtukai, mediniai, stilių. Ir yra kraneliai kojom nusiplauti. Ir atsigerti. Labai, labai geras dalykas. Ir žmonių taip? Nedaug. Šitas visai jaukus. Mariau, gali šitą pažymėti, kad mėgstu tokius, tai tikrai visai fainas. Aš kažkaip tikėjausi, kad mes nuo šito paplūdimio pakilsim į šitą olą ir eisim palei jūrą. Iš palydovo atrodo, kad galima užlipti. Aha. Bet priėjom. Gal ir galima. Bet priėjom, tai žiūriu, kad be šansų, tai einam biškį toliau nuo paplūdimio ir ten turėtų būti kur nors nusukimas. Ir tada užlipsim ir eisim pro šitos krūmus visus. Džiumandžiai. Jo. Pro džiunglės ir palei jūrą eisim iki arkos tos tokios kažkokios. Labai norisi tikėti, kad mums pavyks praeiti. Nori kokteiliuką paimti vieną? Jo. Įsinešimui. Einam, paimsim. Šitą kaip kokį ten. Lau, koks mojito. Paimt nori? Jo, ir eiti, ne? 3 kilus su mojito. Nu, su mojito. O kas, kai mažai, nereikia porą mojito. Tada nedaisim 3 kilų. Kai grįšim galėsim. Gerai. Jeigu mes grįšim. Radom mes va tokį va takelį. Kažkas vaikšto. Iš palydovo pasižiūriu, kad yra kažkokių takelių, vat palei pat jūrą. Nu, ant šitos salos. Aš nežinau, kad tu meluoji. Blemba, kaip faina palandžias per tokius va džiunglės. Ir žiūrėk, ir čia yra takelis, ir čia takelis. Labai daug takelių. Nekilsim aukščiau. Eisim va čia, va palei pat skardį. Tai mums reikia dešiniau kažkaip biškį laikytis, žinok. Nu, mes jau pakilom
ant šitos didžiulės olos. Aišku, ne prie pat krašto einam, bet jau miško nebelyko. Visai smagus tokie takeliai. Ir jų čia milijonas, žinokit. Į dešinę, į kairę, kur nori gali eiti. Ir pagal viską, visi takeliai veda į tą pusę ir ten jau susijungia. Tai galima arčiau skardžio eiti, toliau nuo skardžio. Nu, iš palydovo man taip atrodo. Tai mes patikrinsim, kaip čia iš tikrųjų yra. Kas man patiko Fuerteventurai, einant tenais jau. Kas man patiko Fuerteventurai, tas, kad tu, jeigu nori eiti vat, palei jūrą, palei skardį, tu gali kur nori eiti. Nėra visiškai žalumos, o čia jau visur viskas apaugė. Ir jeigu norėsi praeiti, tai be šansų. Tokie krūmai nepraeinami visiškai. Čia ir skardis, taip iš karto tiesiai žemyn, aukštai. Jo. Blemba, baisu net prieiti, žinok. O, koks esi aukštas. Taip, daug aš tave palaikysiu geriau. Blemba, koks esi aukštas. Nu, labai aukštas skardis. Gražus, fainas. Nu ir išvaikščiotas. Marius pas mus fotografas, tai pas jį paprašė turistų grafelę padaryti nuotrauką, tai va fotkinasi. Marius šiaip išmoko fotografuoti, labai gražias nuotraukas daro, tai kas norit pamatyti, žiūrėkite mano Instagramą Karoli97. Mariau, ką darai? To aš irgi nusirengsiu. Tikiuosi, YouTube'as neįkals mums N18 dėl to, kad aš nuogas. Bet va toks va takelis čia prasidėjo. Ir esu nustebęs, kad labai daug žmonių, palyginus. Nu kaip, sutikom gal 10. Čia kažkas neturėjo ką veikti ir bandė surinkti visus akmenis. Tvarkė teritoriją. Jo, sutvarkė teritoriją. Ant palydovo mačiau šitas vietas. O tokias, kur nėra akmenų. Įdomu, kam čia surinka tos akmenis. O, žiūrėk, vėžlys. Vėžliukas. Jis mus pamatė ir užtylo. Aha, blemba, vėžliai, kaip kietai. Kaip faina vėžliukai. Ką kietas? Jį galima paimti, jo galva iki galo neišlenda? Neišlenda, bet atsargiai jisai galva, žinai, toli gali iškišti. Jo galvutė išlinda. Bet baisu, žinai. Nori pabandyti? O, kokios letenos. Nesislėpk, vėžly. Pažiūrėk, vėžlys. Eina sau. Gerai, nekankink. Aš nekankinu. Nindzė, jo. O tas nužygiavo jau toli. Ir žiūrėk, greitai laksto. Greitai, labai. Va tau ir zoologijos sodas, žinai. Vietomis takelis eina prie pat skardžio. Tai žinai, čia ne aukštai krysi. Ne aukštai, sakai, bet ne į vandenį krysi. Man labai patinka va taip va pasivaikščiot, tyrinėt visą salą. Norėčiau grįžti gal į Fuerteventurą ir ten grinai pavaikščiot. Tokia kiekvieną dieną į žygį. Ten tikrai yra daug kur pavaikščiot. Nu, žiūriu, kad ir čia labai daug yra. Čia žiūriu, yra kažkokios tvoros, armatūra įkalta. Tai čia kažkieno privati valda čia. Tu įsivaizduoji, kaip yra va, padaryta tvora iš akmenų, o ten va toliau, tai ten iš vis didelė tvora ir kažkoks net statinys yra normalus padarytas. O, čia reikia perlipti netgi.
dangerous. Maljorkoje labai daug tokių vat įlankų, kaip Maljorkos fjordai. Bet kad su mašina privažiuoti į kažkokią tokią daugiau neturistinę įlanką, tai nėra galimybės. Visur reikia eiti pėsčiom. Mums ten reikia eiti. Nu, greičiausiai jo, ten kilsim į kalną. O tu čia leisti? Jo, leiskis čia. Ką tik buvom toj pusėj, porą minučių ir jau užlipom. O ten žmonės apačioj plaukia ir galima įplaukti į tą urvą didžiulį. Greičiausiai ekskursijos duoda visą įrangą ir plauki. Atvedėžė, kur tu matai. Aha. Dabar iš kitos pusės visai kitokie vaizdai atsiveria. Dar iš saulės šviečia, tai vanduo toks žydras. Labai labai gražu. O mes atėjom kažkur vat iš tenais. Nežinau, toli. Nors ir rašėsi, kad 3 kilometrai, bet labai lėtai kilometrai renkasi. Ir man atrodo, mes einam jau apie valandą kokią. O iki kur mums reikia eiti? Dar toliau einam. O dar toli? Nesakiau tai. O dabar? Iki kur mums reikia eiti? Negalėjau suprasti, dėl ko mes čia einam, galvojau, čia tiesiog bus tokia pakrantė, einam, bet einam ir ateinam. Žiūrėkit tokią arką. Čia netgi 2 arkos yra. Viena mažesnė, kita didesnė, va žiūrėkit. Ir bet kada gali jinai nugriūt. Verta buvo eitgi. Verta, labai gražu. Einam į eilę nuotraukom. Mes dabar atsisėdom ant skardžio, matom tą arką, matom įlanką, saulė šviečia, viskas labai gražiai. Ir mes kaip tik nusipirkom parduotuvėj užkas, mes šiandien jau protingi, pasiėmėm kažką. Tai užkasim dešryčio, o Marius paleis droną ir turėsim daug gražių vaizdų. 100% verta pastatyti mašiną ten, kur mes pastatėm ir prasieiti valandėlę. Ir jaučiamės saugiau ten palikę mašiną. Nes va čia šitą arką ir pagal žemėlapį, jeigu žiūrėt, yra ant tiesiųjų parkingas. Ir va tas parkingas labai daug atsiliepimų ir negatyvių. Jo, negatyvių ir nuotraukų, kad įsilaužia ir tas durys laužo, vienu žodžiu, aš pastoju, kartoju ir įmesu nuotrauką, kaip atrodo tas įsilaužimas į mašiną, nepaprastas kažkoks, dar durys sulanksto. Pasidėjom prie šitos arkos, dar trupučiuką nusileisim ir iki to paplūdimio. Gal nenusileisim? Kodėl nenusileisim? Nusileisim. Aš manau, čia 10 minučių paeit. Ratu reikės? Jo, ratu eit. Ant tiesiųjų atrodo arti. Čia toks jausmas, kad šoks nuo šitos olos. Gan aukštai. Ten mergina ruošiasi gan ilgai. Nu viskas, sulaukėmės pagaliau, kai nušoko, bet nežinau ar pagavau, bet aukštai, ilgai skrydo.
Va, mažiukai tokie. Žiūrėk, radom vežliuką, apsivertę, suėjo turbūt. Mes išgelbėjom vežliuką, jėga. O mes už kampo nematėm, kad čia didžiulis paplūdimys. Nu kaip didžiulis, sąlyginai, bet didelis, smėliuotas, gražus. O toks va paplūdimys. Nepasakysiu, kad labai daug žmonių, bet yra. Ir ten toliau dar vienas paplūdimiukas, mažesnis žymiai, ir ten beveik nėra žmonių. Čia jau žymiai mažesnis paplūdimys. Iš toli atrodė, kad nėra visai žmonių, bet žiūriu, kad ir čia yra. Einam pažiūrėti, koks vanduo. Gal čia šiltesnis ir netgi Karolina eis maudytis. Aš tik pasideginsiu. Tik pasideginsi? Jau galiu sakyti, kad šaltas. Šaltas? Toks gaivus. 3 laipsniai šiltesnis nei Baltijos jūrai. Rugpjūčio mėnesį. Gaivus, bet skaidrus švis. Labai gražus. Mario, vai kaip modelis. Davai, dar toliau, dabar plaukus paliesk. Kai vanduo? Neblogas vanduo, aš to pasakysiu. Iš pirmo žvilgsnio atrodo šaltas, bet įlendi ir visai neblogas. Toks gaivinantis. Čia lašiukas. Aš dar kartą pakartosiu, kad 100% verta buvo ateiti. Labai faina, labai gražu, ramu, nieks nerėkauja, žinai, vaikų toks pas nėra. Tokia ramybė, grinai. Vaikai liko ant to pirmesnio pliažiuko. Jo, kur didesnis. O čia taip faina. Ir mes turim serano. Labai skani mėsytė. Blemba. Gali paimti pačią pigiausią iš vis, bet labai skani. Ta pati pigiausia nėra pati pigiausia. Nu taip, pati pigiausia nėra pati pigiausia. Net celė, žinok, renkasi. Pasakom ačiū šitam paplūdimiui. Ačiū. Tokiuose salose ir nesinori kažkur į miestą važiuoti. Ten, va, pavyzdžiui, į sostinę. Nu, kol kas tai nesinori visai. Bet sostinę aplankysiu. Aplankysim, bet sakau, nesinori. Man asmeniškai, vat, norisi būti pastoviai gamtoj. Vat, kuo daugiau pajausti šitos gamtos, pamatyti, pabūti, pavaikščiot. Ir mes visą dieną vaikštam su akiniais. Ir mes turbūt būsim tokie, kad čia visas veidas įdegs, čia pakelsim ir baltos akis. Greičiausiai. Gal iš tikrųjų reikėjo važiuoti su žygio batais. Aš Mariui siūliau. Nereikia. Važiuojam su kėdais tiesiog. Nelabai galim sau leisti paimti ir kėdus, ir žygio batus, nes skrydom su... Nedideliam kuprinėm. Jo, tik su rankiniu bagažu. Bet iš tikrųjų tai pakanka, jeigu vat savaitę, Jo. tai nereikia daugiau ir rūbų, nereikia šitų didelių čemodanų. Prasieisim pro šitą arką dar kartą. Nu kaip, aš dar neėjau, Karolina tik ėjo. Bet neapėjau jos ratu. Ai, neapėjai ratu.
Tai apeisim dabar visą ratą. Tokių arkų pasaulyje darosi vis mažiau ir mažiau. Va, žiūrėkit, kaip jinai atrodo iš arčiau. Vienintelis minusas šito takelio, tas, kad reikia pastoviai žiūrėti po kojom, negali atsipalaiduoti pilnai ir pasigrožėti, vat gamta. Tenka pastoviai eiti ir žiūrėti po kojom, kad neišsukt kojos. Jeigu aš gerai pažiūrėjau, tai nuo mūsų parkingo iki čia 3 km. 2,8, bet pagal jausmą, kad daugiau. Eiti gal tikrai reikia virš valandos. Jau kažkiek pradeda varginti tos solos, jau akis skauda net žiūrėti. Bet sustojimo jau žygiuojam 45 minutės. Dabar žygiuojam 45 minutės, tai sakai, liko apie pusvalandį, bet dar kur nors sustosim, pailsėt, tai bus visas ir pusvalandį. Toj pusėje atrodo, kad lyja lietus, toks juodas debesiukas, o šitoj pusėje giedra. Beveik nėra debesų, pastoviai saulė šviečia. Tai taip ir būna, vienoj pusėje salos pyla lietus, į kitą pusę nuvažiuoja, čia saulė šviečia. Retai būna, kad visą salą apgaubia juodas debesys ir pyla. Jau prasideda miškelis ir jau toj jau nusileisim. Ir jau matosi paplūdimys. Muliampa, kokia čia uola aukšta. Skardis toks. Galima šokti, nereikės eiti. O, nedašoksi. Viskas pilnai mes nusileidom. Nepažiūrėjom kiek. Aš pažiūrėjau. Pažiūrėjai? Aš pažiūrėjau. Va tik į čia 1 ir 5 minutės. Valanda ir Tokių gerų tempų einant. Jo. Jeigu taip atsipalaidavę, tai pusantros, jo. Bet nuo to paplūdimio, kur mes buvome. Jo, tolimiausias. Iki Arkos tai arčiau. Iki Arkos kem 5 minutės kažkur. Jo. Labai smagu, kad čia nemokamas parkingas. Aha, toj akmuo ant lango. Akmuo ant lango? Jo, gal ne. Nes kai žiūrinėjau, Vilniui planavau visą maršrutą, ką aplankyti, tai visur rašosi mokamas parkingas, 8 eurai ten, 7 eurai. Galvoju, blemba, už parkingą tiek mokėt. Čia mūsų mašiniukas vastovai. Salelė. Atvažiavom į Petros miestelį, tai Marius dabar bando iškart priparkuoti mašiną ir pabandysim laimę, nes dabar yra 5 valandos rasti atidarytą kavinukę. Jeigu ne, važiuosim valgyti namo. Užgeso! Mariu, užgesai! Šis miestelis yra žymiai ramesnis, nes čia beveik nėra turistų, nes šalia jo nėra jokių pakrančių, paplūdimių, dėl to čia daugiau autentikos. Jo, gražus miestas, ramus. Senovinis toksai. Senovinis, labai senovinis. Dar matėm prieš tai kapinės tokios senovinės. Gal važiuodami atgal ir sustosim. Tu gali eiti tikrinti, ar dirba restoranas, nes Google Maps'e nesirašo darbo valandų. O čia žiūrėkit, kokia graži aikštė. Fontanas. Tokios 4 palmės. Labai gražu. Jauku.
Kaip įprastai, žinokit, virtuvė nedirba. Bet pasakė, kad galės mums padaryti sumuštinius. Jų tos nacionalinius sumuštinius, kaip jie vadinasi? Pamboli. Pamboli, yes. And one mojito, please. Jo. Ir aš kavos užsakiau dar. Cortado. Jūs tik pažiūrėkit, ką Karolinai atnešė. Čia limonadas. Čia mojito, tai ragausiu. Atrodo žiauriai kietai, nes jie, kai padaro mojitos, tai visus laimus ten išspaudžia, cukraus priberia rūdo. Tuoj pažiūrėsiu. Tikrai jaučiasi laimas skaniai. Čia klausimas dar kiek jisai kainuos, žinai? Sakom, 15 eurų. Nes nebuvo kainos parašytos. Jo, jie neturi nei meniu, nei kainų. Niekas nematė, lenukai. Skanu. Oi, kaip laimas gerai jaučiasi. Tas fontanas, tai čia galėjo išjungti. Negi gražu. Gražu. Aš jau iš toli matau, kad mums neša mūsų sumuštinius. Gracias. Perfect. Atrodo labai skaniai. Mes to prisijungsim po minutės, aš padarysiu nuotrauką Instagramą ir tada ragausim. Pažiūrėkit, kaip gražiai atrodo. Mes tikėjomės, kad ten bus tiesiog kažkoks sumuštinis, o čia du tokie big sumuštiniai. Klasikinis, man atrodo, čia su pomidorais. Ir paprika. Jo, panašu. O čia su sūriu ir serrano. Pradėkim ragauti nuo klasikos. Pomidorai, svogūnai ir ten matoma dar tokia pasta, ne pomidorų vėl? Nežinau, gali būti. Tau patinka? Ten trinti pomidorai. Marius šiaip pomidorų nemėgėjas. Kaip pomidorų nemėgėjas? Aš šiltų pomidorų nemėgėjas. Nu gerai, šiltų pomidorų nemėgėjas. Bet čia dar daug svogūnų yra. Bet žinokit, jis kažkaip gerai su batonu dera. Tai kas būsit Ispanijai, būtinai turit paragauti jų tradicinių šitų sumuštinių. Jie būna su viskuo, ten netgi su vištiena, su jūro gerybėm, su tūnu, ten, su krevetėm. Visokiausiai yra. Klasikinis, man atrodo, skaitosi su pomidorais. Jo, čia yra pomidorų. Trinti pomidorai. Trinti pomidorai, su alyvuogėm. Dabar reikia paragauti su kumpiu ir sūriu. Labai skanu. Čia, pavyzdžiui, serrano kumpis jau netoks. Jis biškis storesnis, turbūt pigesnis. Bet šiaip skanu. Ir labai jauki, graži čia kavinukė. Kokia nors kitoj kavinukė pasakytų, kad nėra maisto, tai mes išeitume. Bet čia kažkaip ta aura tokia buvo, kad nesinorėjau išeiti. Ir aplamai šitas miestas labai fainas. Kaip jisai vadinasi? Petros. Petra. Petra. Kaip Pedros, tik Petra. Savo sulyginimai. Labai skaniai pasėdėjom, galėjom ir dar pasėdėti. Jo, dar vieną makytą. Iš tikrųjų sumokėjom visai nedaug, 20 eurų už viską. Kava, mojito ir bruskет. Nu ne brusket. Pamboli. Pamboli. Šitą vietą Mariau turėjau užtagyti, labai skaniai. Nu, labai jauki vieta tokia. Jo, bet šiaip šitas miestas. Taip, jeigu važiuosit pro šalį, tai būtinai sustokit. Bet kur galima numest mašiną. Pažiūrėkit, kokie jaukumo gatvelės. Neskaitant, kad mašina stovi ir mirksi. Tie balkonai iš vis pasakiškai atrodo. Kas man labiausiai patinka, kad pas juos gatvės, va tai va rašosi gražiai, plytelės tokios, kažkoks pešinukas būna. Šiaip labai faina. Atsimenu kažkada ir Maltai, man atrodo, taip pat gatvės. Maltai labai gražiai. Irgi rašėsi. Maltai dar gražiau šiaip. Kokios gatvelės, žiūrėk, tuščios, nėra žmonių, nei mašino, nieko. Paklaidžiat, pavaikščiat tiesiog.
ramu, jauku, tylu. Žiūrėkit, koks balkonas gražus. Čia iš vis nei vieno žmogaus nėra. Čia išmyręs miestas. Siesta. Visi tik savo langus uždaro, tokia metalinė. Ir durys irgi metalinės. Bet kai kur pastebėjau, kad yra išlikę tokios senovinės durės. Ne visos yra pakeistas tokias skardinės. Einam į dešinę. O ten va žiūrėk, kažkokia bažnyčia. Ir va žiūrėkit, kokios durys senovinės dar. Labai smagiai, kad nepakeičia. Gražiai atrodo. Apačioj ten apipuvę, aišku. Bet vis tiek tos rankenos senovinės. Nes jau pagal viską turėtų baigtis jau siesta, jo? Šiaip jo, nes dabar jau 6, nu šiaip siesta iki kokių 7 Iki 7, ne? Dar valandą. Va, žiūrėk, dar vienos durys. Ir čia, žiūrėk, kokios durys, kokios rankenos. Nu čia naujasis matosi, bet rankenos, žiūrėk, paliktos yra. Atrestauruotas ir paliko. Ir šiaip prieš gerą valandą nulijo lietus, tai dabar yra šiek tiek vėsiau ir nukrenta vienas kitas lašas praeinant. Čia mūsų mašina? Jo, mūsų balidas stovi. Mes pravažiavom kapines prieš tai ir sakom, reikės atgal važiuojant užsukti, tai užsukom. Tai žinokit, čia ne kapinės, čia namai tokie pilniai. Žiūrėk, galima netgi nusileisdat užeit pas kažką. Bet gal nesileis, patračiau. Ir va čia matosi 3 vietos viršų yra laisvos. Tokios nedidelės kapinės, bet... Bet tos koplyčios, jos išties tokios milžiniškos ir atrodo, nu, didelės. Taip, labai didelės. Ne kaip pas mus ten kapukas mažus. O čia tokie ramybės rūmai. Pas kai kuriuos, žiūrėk, atsidaro va čia taip ir čia maži laiptukai, o ten visai didelė erdvė. Čia jau didžiausia šeima. Aš tai manau, kad čia jau atskiri žmonės bus. Sakai? Nu, pagal pavardes galiu. Atskiri. Mums, sakyčiau, labai neįprasti tokie kapai, bet šiaip atrodo ir įdomiai. Ar tai kažkaip jaukiau? Jaukiau sakai? Nu gal. Gal biškiai jaukiau. Gal. Bet laisvai galima vaikščioti, va čia labai keista. Nes aš buvau Romoj, kada su močiute, tai buvo panašios kapinės, tai buvo visur negalima filmuoti, nieko, nes ten atrodė kaip parkas grinai. Aš pirmą kartą tokias kapinės matau. Jeigu nesate buvę tokiose kapinėse, tai bent sykį rekomenduoju aplankyti, nes labai įdomus jausmas. Nes tai visiškai skirtingai nėra pas mus. Ir kažkaip drąsiau galima užeiti visur, pavaikščioti, nežinau. Mes jau atvykom į mūsų apartamentus ir norėjau parodyti, kaip pas mus atrodo mūsų užkandžiai. Mūsų balansas. Karolina renkasi salotas, o Marius čipsus. Atvirkščiai viską. Smagiai šiandien praėjo diena, labai faina, kad nelyja lietus. Pakačialinam šiknas. Jo, labai pakačialinam, tikrai pakačialinam. Važiavom ir lietus pylė, ir po to vėl saulė, po to vėl pylė. Bet ten, kur mes vaikščiam, ten pastovi buvo saulė. Nes mes dvi saulutės. Balkonas. Šiaip apartamentai, va dabar mes jau galim pasakyti, visai neblogi, bet jie senoki. Trūksta čia tokio, nežinau, tvarkos, švaros. Švaros gal kažkiek trūksta. Bet pati lokacija, visai viskas gerai, tas balkonas. Pusryčiaujam pastovi balkonė, šilta, faina. Tai jau šiandien niekur mes nevažiuosim. Būsim jau namie.
padarysim kažko pavalgyti, sėdėsim balkone ir Karolina kažką jau čia gamina. Ką čia darai? Pas mane bus sangrija. Sangrę gersi? Neatidarysi. Reikia vyriškų rankų. Reikia vyriško. Ne rankų, o dantų. Oho. Ačiū. Ką tu be manęs darytų? Prieš 10 minučių buvo dar šviesu ir momentaliai sutemo. Tik va papjauščiau stalą ir viskas sutemo. Nežinau, ar matosi pas mus tobulas stalas. Patys savo darom šventę. Taip. Kai su tos siestas, Maljorkoje yra žiauriai sunku išrinkti kavinę, nes dar žiūri jų tą maistą. Nu kartais atrodo toks šleikštus ten maistas, kad tu net nenori eiti. Šviesos dadėjau. Tai kai kažkaip net didžiąją dalimi sakom, ai važiuojam namo, kažką pasidarysim, net nesinori. Tai pasisekė, kad mes prieš tai užsukom, suvalgiam skanius tuos samuštinius. Ir dabar vakarieniausim čia serrano kumpis, mozzarella, užkandukai, čipsiukai ir va tai va pasėdėsim. Ir žinot, ką mes žiūrėsim. Mes kaip visada žiūrėsim MotoGP. Taip, čia mes fanatikai negalim praleisti šito, tai jeigu netiesiogiai, tai žiūrim įrašus tą pačią dieną. Taip, tai MotoGP jėga. Tai ačiū visiems, kas buvo su mumis kartu. Tokia įdomią dieną, įdomus žygis buvo, įdomi idėja, kur galima būtų nueiti pėsčiom Maljorkoje. Jeigu keliausit kažkada, jo, rekomenduojam būtinai, statykit mašiną ten, kur mes statėm ir labai smagiai prasieisi. Ir jeigu norit paragauti skanų mojito, tai Marius turėjo pažymėtą kavinukę, man labai patiko. Tai ačiū visiems dar kartą ir susimatysim jau kitą sekmadienį. Mylėkit ir būkit mylimi. Iki.